Robertai. Robertai. Robke, alio. Robertai. Robke, alio. Va, atsimerkė. Girdi? Ką? Girdi? Prastai, pagarsink truputį. Nieko, kameras gyvens. Nu ir išgazdinai tu čia mus. Viskas, pabudom ir kelkime, gali atsistoti. Kur kamera? Va. Nes kasetės nėra. Taigi paėmė iš tojas. O kas čia buvo? Tave užpuolė. Elvinai su Vika teko priminti Robertui šios istorijos pirmos serijos pabaigą. Duokit tą šiandien. Kogi iš tiesų tiems užpuolikams reikėjo? Štai kur klausimas. Bet tai tu matai kamerą, tai paliko kasetę tik pasiemą. Bet juk dar ir tašę pavogė. Tiksliai tašę. O tai kam jiems tašės tada reikia dar? Tai gal kas nors tašiai buvo? Baterijos, kasetės, viskas. Labai keista. Atrodo, kad jiems būtent tos tašės reikėjo. Klausykit, gal reikia policiją kviesti? Gal, bet... Velnės, bet kame čia reikalas? Aš tai tuos du tipus aš jūs pažįstu šiaip jau. Pirmiausia reikia išsiaiškinti, kam jums atašė reikalinga. Palaukit, o tai gal ir Monika pas juos? Vikas spėjo teisingai. Monika iš tiesų pagrobė tie patys užpuolikai. O, kaip darbas, Fede? Dežūruoju. Nu, matosi. Klausyk. Kad trečią kasėtę atsimeni, ar čia reiks visas peržiūrėti, ką? O kokia čia tašė? Kokia? Tavo tašė. Čia ne mano tašė. Kaip ne tavo? Pati sakei, juoda, kampuota. Nu, sakiau, bet čia ne mano tašė. Ir tada nevykėliai užpuolikai suprato. Ei, klausyk, tigi. Čia turbūt to tipo tašė. Jie atėmė ne Monikos, o Roberto kameros tašę. Gerai, palauk. Tai dabar iš naujo. Kaip ten viskas buvo? Na ką, aš priejau prie Valdo, paprašiau jo dozės ir jis man ją pardavė, o Monika pasislėpus krūmose viską filmavo. O po to matyda Monika? Tik iš toli, trumpam buvau atsisukus, tai išlindo iš krūmo. O tu tipu nepastebėjai? Nu, kad ne, nemačiau. Tai gerai, grįži namo, ar ne? Nieko nepastebėjai? Nieko įtartino? Pastebėjau, ten virtuvėje gulėjo toks tipas. Tipas. Man rodos vienas iš tų dviejų. Ir tu tik dabar šitą sakai? Ale, tai šūdą seną arklą. Klausyk, Frunce, taip mūdų susimovėm, a? Jo, velniau viskas. Tai ką dabar darysim? Aš tai galvoju, kad mes turim važiuoti ir derėti su juo. Atiduodam jo tašę kasetės. Už tai, kai smūm, atiduodam mūsų tą kasetę. Manai pavyks? O ką, bandyt galim. Blogiau nebus? Jo. Tai gal varom? Varom. Fede, saugok mergą. A tu girdėjai? Tai ta policininkė surašė viską, bet aiškiai manim netikėjo. Sakė, kad aš apsinešus arba fantazuoju. Oho, tai dar čia ir farai buvo? Geras, tu čia ir pasakoji. Pala, suriškim galus dabar. Spėju, kad tie du galėjo pamatyti, kaip Monika juos filmuoja. Ir tada galbūt atsekė ją iki namų. Kodėl tas virtuvė gulėjo, tai neaišku, bet
Bet jiems reikėjo būtent Monikos kameros. Bet jeigu jie ją pasiėmė, tai kam tada jie atėjo dar kartą? Ir mano tašė dar pasiėmė. O gal jie neatėmė? Mačiau, Monikos kambarį yra tašė. Rimtai? Kur ta tašė? Tuoj. O. Kameros tai nėra. Du. Kai čia kasėte? Tai pažiūrėk. Kaip sakoma, trys galvos tai ne viena. Robertas, Elvina ir Vika nesunkiai atkūrė visas Monikos pagrobimo aplinkybės ir suprato užpuolikų klaidą. O, taigi čia Monika ir filmavo. Yes! O gal rimtai reiktų parodyti policijai? Palaukit, o žinot, ką Monika sakė? Matai, jie gali bandyti mūsų atsikratyti kaip liudininkai. Tipo. Mhm. Tai aš sugalvojau, kad paprašysiu Elvinos, kad jinai įdėtų tą medžiagą, kurią nufilmuosime į savo televizijos laidą. Nu, žinai, jie ten daro televizijos laidas apie moksleivius ir taip viskas pasiviešins. Tai tada jau net nebebus prasmės mus likviduoti. Mhm. A. Nu, šiaip yra racijos. Žinot, kaip padarom? Padarykim kopiją ir išsiųskim vadovei. Nes tie balvonai... Sena ta kamera jau. Nes tie balvonai gali sugrįžti kasetės. O paskui mes jiems kasetę atiduosim mainais už Moniką. O. Ir vilkas sotus. Ir avis sveika. Gerai. Avelės, man laikėt išeiti, leskite vilkam dirbti. Avelės, nu nieko savo ropkė. O gal tikrai einam, jei tie banditai grįžtų? Nu gerai, einam. O tavo ropkė sėkmės. A? Nemirk. Jo, jo, aš tai... Aš numirčiau. Žiūrėk, Frunce, aš kokius mergus išėjimu. A? Tai gerai. Gal nieko namuose nebus? O, jaunėlio. Įdomu, iš vis ar yra kas namie? Kas čia žino? Einam pažiūrėti. Ei. O, gyvas. Gyvas. O, tai grįžo? O, tai ko jūs grįžot? Tašę atiduoti? Jau galėtumėt per mažą matą tašę. O mums šitą per didelį. Mes norim mažesnės. Gerai, gali mainyti, bet su viena sąlyga. Jeigu yra ten, mūsų kasetė. Kokia dar kasetė? Mažai jums dar kasečių, ten gal 10 yra. Klausyk, bachūras, nevaidink tu čia kieto. Gerai, nu ką. Nu yra čia viena tokia. Bet kur Monika? Atiduok kasetę, jeigu mūsų kasetę, paleisime tą Moniką. Ar tikrai? Aišku. Nereikia mums tos Monikos, mums kasetės reikia. Nei Robertas, nei užpuolikai nežinojo, kad Monika pati save jau paleido. Tai yra, pabėgo nuo užmigusio savo sargo. Tu kamerą duok. A, tiksliai, eik patikėt, ar čia ta kasėtė. Nu ką, galvoju, čia mes tavim patikėsim? A. Ką mes švečią kartą žiosim čia pas tavę? Davai, pasižiūrėkim. Žiūrėsim. Logi, žiūrim, ką turim. Roberto planas pavyko. Yra vis sveika, tai yra, mes turime įrašo kopiją. Ir vilkai sotus, tai yra. Atgavo kasetę, o savo žygdarbiu jie pasigyrė Fredžiai. Jo, tai čia kažkokia patsankė nufilmavo? Jo, nu taip. Viena apsimetė pirkėją, o kita filmavo.
O tai kur jos dabar? Tai dabar sodė, po velėną. Užkasė. Ką jūs, vyrai, vapšė hrenėlė? Ne, šefas, ką, jokų tu nesupranti. Bajeris. Ne, nu hebra, jūs duodat. O tai rimtai, kur jos yra? Tai sučiupome tą vieną, kurį filmavo. Tai dabar sodė. Jo, Fėdė saugo. Nu, nikrinasi be mergos. Ką dabar darysiu su ją? Nu, tai ką dabar, kasėti pas mus, įrodymų neturi. Nu, tai tik kokį jamas. Tai aišku, atvežim užmigdytą ir išvešim užmigdytą. Ir nežinos net, kur buvo išvys. Okei. Okay. Ale tai blin, liepiau pažiūrėt, kaip tas valdas dirba, o sugavo tokias aferistės. Malačiai. Jo, žiūrėm, filmuoja zarazos. Aha, tas valdas tai net ir nematė, jeigu ne mes šakėse būtų. O tai, ką žintos mergos daugiau nesąmonių nedarys, reikia gerai prigazdinti jas. Tai jau gazdina. Tai, kai Frunci pirštus užlaužė, tai striokų buvo mergeliai. Tai ką, gerai, prigazdinkit ją dar labiau, sakykit, kad stebėsit ją pastoviai. O ką, aš varau pašamą, kvieti kažko, sakė, naujienų turi. Tai va, gerai, kad man parodyt, ir aš turėsiu jam dabar naujienų. Malacai, Rebeta, tak diržat, paka. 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 Nu ką, matei, Fredis davolnis mūsų darbu. Aha, tu girdėjai, kaip sakė, ribato, malacį, tak diržati. Nu tai aišku, eina pasigirsim Fėdį. Davai, eina. Aha. Fėdė! Fėdė! Ką ir? Kur merga, blin? Merga? Žunkelė toks, saugoti jį turėjai. Turėjau? Prinešmikė to. Velnės tas salus. Užmigdė. O tu šūdas, tu šūdas, tu savo arklį. Kai tu linę nuėjo, lėkėm ieškoj. Nu, lėk! Nesimato. Tu ten, aš ten. Monika tikrai toli nenuėjo, tik į netoliese esančius savo pusėsirės Vikos namus, kuriuose šiuo metu, kai tėvai dirba užsienyje, niekas negyvena. Kaip tik dabar pasitaikė puiki proga įgyvendinti planą, subrendusi Monikos galvoje, prieš kurį laiką besilankant pas Viką. Čia faina pas tave. Aha, bet tik vasara. Žiemą ir rudenį tai čia visur pilna sniego ir purvo, lapų, varlių, visko. Visai geriau negu pas mus. Ten aplinkui daugiau aukščiai. Visi atrodo stebi. Viskas kaip ant delno. Gal einam į vidų? O kas čia pas tai visai? Aha, čia labai kai karšta būna labai gerai atsivėsinti. Atrodo, kad kondicionierius veikia. Va, užeik ir pati pamatysi. Vėsiau. Kokia čia įdomi spina? Čia eina atsirginti šiūdaus? Eina, aišku. Čia tiesiog rankinėlė nulūžas. Jeigu netyčia užsitrenkia, tai gali pasiimti ją, įsistatyti. Ir pasisukti atsirakinę, užsirakinę. Aišku. Klausyko, gal kada galėčiau pasinaudoti tavo rusiu? Nu, galėtum, aišku. O kam tau? Nu, jeigu reikėtų tokiam draugui padėti. Čia Monika prisiminė savo draugą Tomą, kuriam vis nesisekė artimiau susidraugauti su Laura. Nu, tu girdėjai apie tokį Stokholmo sindromą? Ką tokį? Nu, kai pagrobėjas laiko savo įkytę gan ilgai, ir, nu, žinai, būna kartu jie ir tiesiog tai, kai tai įsimyli savo pagrobėją. Išprotėjai. Nu, tikrai, Monika, tu išprotėjai.
Tu nori juos uždaryti čia, mano rūsyje? Taip. Ir kaip tu tai ruošiesi padaryti? Viską galima sugalvoti. Bet tai čia, tipo, kaip ir kriminalas, o tai dėl ko tu čia taip rizikuoji dėl jo? Jis mano draugas. Geras draugas. O tai pala, o tu gal kartais pati galvoji su juo užsidaryti? Labai juokus. Na, tu duodi. Juokai juokais, bet kodėl Monika taip sutriko? Gal Vika tikrai atspėjo jos sumanymą? Nu ką, nėra? Nėra, žinok. Nusiplovė parazitka. Sakiau, ką reikėjo surišti. Klausyk, Funcija, vis tiek ją būtume paleidę. Tegu gyvena jis. Nu taip, bet mes būtume išvežę ją užmygdę. O dabar žinos mūsų chatą, kur mes gyvenam. Nu jo, blogai. Bet aš manau, gal jinai bijos, tu taip pirštus užlaužiai, klausyk. Nu, tikėkimės, kad mentai neužgrius. Tikėjimas durnių motina. Ainum geriau mes lučiaus išgersim, kol tas Fedė neišliubė visko. Kažin, ar jie gali tikėtis, kad viskas baigsis gerai, juk dar nežino, kokią naujieną Fredžiui pasakys Šamas. A, va taip. Ką tu į tai, kaiminėlį? Kozerį. Turim tų kozerių. Duosim kozerį. O ką dabar? Kozerį. Negaila geram žmogui. Prašom kozerį. O dabar, kaiminėlį? Namo. Tu ką, tu zada turėjai? Iš kur? Rupus miltai. Niek jo dar nebuvo. Apsiskaičiavai, kaiminėlė. O, kas dotačkė? Čia pas tave? A, jo, pusbrolis, baikeris. A, tai atsilošti jau matyt man kitą kartą teks. Na jo, vėlia, jis ilga nebus. Iki. Iki. Privet. Sveikas. Nu, tai ką pasakysi Šamai? Pasakysiu. Neminėk Šamo vardo be reikalo. Sakoma, į krūmai turi ausys. O, jasna, jasna. Aš čia visiems sodosi stepas. Poniel, poniel. Ir geriau su savo to griozdu čia nevažinėtum. Labai jau akis krenta. Juk sakiau kažkada. Jo, sakėjai? Nu gal kažkada seniai, žinai, užsimiršo. Klausyko, gal tave čia paranoja kokia užpuolė, kad toks atsargus pasidarėjai? Kai pamatysi, ką nufilmavo Adas, tai tave užpuls ne tik paranoja, bet ir gemarojus. Aš dirbu, jo. Nori žinot? Tai aišku, nori kaip. Policijoj. Esi ganai? Nu ne, taigi policininkai irgi žmonės buksiai. Teisingai, tau nėra ko bijot. Tegul banditai bijo. Eik savo. O tu ką, banditus gaudai? Tu apie graži moteris. Aš negraži. Aš banditų siaubas. Nu ir kokius tu banditus gaudai? Narkotikų prekeivius. Narkotikus? Nieko savo. Vienuose tokiuose soduose ruošiam operacijam. Ten įsiveisė gyvatės. Štai taip.
Pasirodo, Adas ne iš meilės užmesgė romaną su Judita. Bet... Čia jį visiškai užsilenkė. O atsičiūkinos, aišku, daugiau nieko nepasakė. Vienuose tokiuose soduose. Čia apie mūsų, aišku. Tai kanių jasna. O netrukus apie tai, kad narkotikų priekeiviams ruošiami tinklai, sužinojau ir aš. Labas, Judita. Man reikia su tavim susitikti. Matai, mano jaunimas vėl pradėjo James'us Bond'us vaidinti. Ir ką prisidirbo? Nu tai atliek. Kad ir dabar. Gerai, tai atlieksiu, nes matai, viena mergužėlė dingo, tai baisiai neramu iki. Mes taip nerimavom tada dėl Monikos, o ji... Sveikas, Tomai, ir nesutirkdžiau. Klausyk, man reikia tavo pagalbos. Mane uždarė Rusija ir aš nežinau, ką daryti, aš labai bijau. Pažiūrėsim, ką šį kart sugalvojo mūsų fantazuotoje. Gali girdėti? Galiu girdėti, tik klausos aparato nereikia. Ką? Aš nieko negirdžiu! Nėra kasetės. Atėmė. Kas? Vagys, nu tie du bišai, kur atėjo tą ir užpolė. Vagys! Kas čia buvo? Tave. Ką mane? Kasetės nėra. Taigi atėmė. Vai, palai kamerą pasižiūrėjau. A jo dar ir. Kamerą satašė dar. Jis, tai va, matai kamerą pasėmė. Tai va, matai dar ir tašę pasėmė. Nu va, pasėmė, tai kam jiem? Nes iš karto, kai čiupau tašę ir išbėgo. Captain Obvious. Captain Obvious. O Monika krūpa. Krūps. Krūpi, krūpteliai. Tu tik šitą dabar sakai? Kažkoks tipas gulėjo. Ne pirmas šio toks tipas, ane? Ir tu tik dabar šitą sakai? Dabar tik tai šitą sako. Monika išgaltavojo. Nu šiaip yra racijos. Bet darau iš naujo, nes pažiūrėjau kamerą. Gerai. Pažiūrėjau į kamerą. Nu šiaip yra racijos. Ir mašina važiuoja. Tai gal rimtos reklamą. Šitą kasetę gali, žinokit, grįžti pasiimti. Ką ten pasiimti? Pavogti. Ir tada... Nepasiimti, tikrai nematė. Matos, kad nepasiimti? Ne. Atiduosim jiems šitą kasetę mainais už Moniką. Tai jo, ir vilkas sotus yra visaugi. Kaip to net neįdomu buvo pasakyti šitą sakinį. Mes jiems šitą kasetę duosim mainais už Moniką. Opa, ir vilkas saugus. Jo, ir vilkas. Sveikas. Tai būtent. Svarbiausia, kad vilkas sveikas yra. Ir vilkas sot. Aš viešau staiga. O kažkokios mergos išėjo. Jo. Ką jo? Tai kad teksto neatsimulis. Tuoj pasakyti. Einam. Pasigirsim. Kaip tau vardas? Ne, rupu. Einam, pasigirsim. Sėdėj. Rupu čia tu. Eina, pasigirsim. Sėdėj, pasigirsim. Policijoj. Šarap, šarap. Šarap. Ko tau čia dėl jo taip rizikuot? Galima per naujo, aš susipeilinu. O tai pala. O tai... Ne. Man kažkaip čia sudėtingai labai gaunas. O tai pala. O tai gal tu gali... Ne, aš padarysiu, pamatysiu, viskas bus gerai.